du broliai. Vienas beviltiškai prasilošęs, kitas pametęs galvą dėl aikštingos artistės, brangiai sumokės už svajonę greitai praturtėti. Milijonus žarstantis jų dėdė pasiūlys broliams pelningą sandėrį. Pinigai mainais už žmogžudystę. Pribloškiantis Vudžio Aleno šuolis į šaltus kriminalinės dramos vandenis, kurį maestro atlieka kartu su žymiais Holivudo europiečiais Juanu McGregoru, Colinu Farrellu ir Tomu Wilkinsonu. Kasandros sapnas per Baltikum auksinį. Sekmadienį, 7 vakaro.